O, žiūrėk, kas atsigyvena. Atsibeldi. Labą dieną, labą dieną. Sveikas. Kaip šiandien jaučiamės? Normaliai. Puikiai. Nu tai dabar į tą plėstą pastatą, kur sakėte, ne? Nebijosi? Nebijosi, ne. Tikrai? Tikrai užtikrintas? Užtikrintas. Čia žinau tokią gerą vietą. Tipo rūsį. Jei nukris, tai va šitas bailiukas. Kas iš vienos? Vis tiek nesaugus, supranti. Vis tiek čia stiklo. Gal nesusigrėsti įsikūvę, ne? A, stiklainį? Stiklainį, ką, tai normalus stiklainį. Ką tu čia bandysi daryti? Aš? Tai kaip tau tokį daužyt? Daužyt? Nu. Ne, nu. Tau ką, ne. Negi į lanką mėsi. Nu, tai kaip, kur dar? Eik į saunų. Žiūrėk, vytas gabalas, va, matai? Čia, paim šitą ir mes. Kurį? Nu šitą, nu, didžiausią. Nu ir mes stiklo, davai. Sakai, nu, tipo bijai. Ką tu šiaip gyveni, reikia senį? Ai, rašau poeziją. Poeziją? Nu, poezija, negirdėjau tokį dalyką? Nu, čia girdėjau kažkokie meilės taiškeliai, ne? Ne meilė. Ne meilė, tikrai ne meilė, ne vazarinė. Nu, aš mėgstu savo. O tipo, jeigu stumzus baris nevarai? Ne. Ežero. Tai nuobodylasi, ne? Iš gyvenimo. Nu, aš nesu nuobodyla. Nu, tikrai. Bent jau pinigų išsikaltų mergą turėtum. Į lovą paguldysim, viskas smagiai praeitų. Tai, gal ir blogai. Ai, vis tiek ta poezija, žinai. Kas tas poezija? Mes tą poeziją. Vis tiek tą poeziją, realiai, nu jūs tai jūsus. Nu jo, vis tiek, realiai, reikia kokį tūsą nuėti. Nori daugiau biškį adrenalino. Daugiau? Ką nu, turiu omeny? Nu, tipo, žinai. O pasmaguriaut? Pasmaguriaut. Pasmaguriaut. Ką jūs turėtų omeny? Nu, supranti. Kokio ką... rankinuką, kokį... Ką rankinuką dabar naktis? Ką jūs norite? Paimt apžiūrėt, kas vidui, žinai. Ten čia bei tau pasiimt. Tu bėgi, bėgi, pasiėmi, nueini ir jinai net nepavysta. Tu pažiūrėk į savo ūgį. Į savo kojas. Metrinės kojas, žingsnis, metras. Nu, moterį apiplėšt. Nu, taigi ne vaiką, nesenoliu. Nu, tai pasižiūrėsim, kuri daugiau pinigų turi, kad tai nebūtų per karmaną labai daug. Na, geriau grįšiu prie poezijos, negu čia plėšiu. Ką tavo poezija? Tu jokauji su savo poezija. Tu tiesiog paėmi rankinuką, nueini ir viskas normaliai. Va, kad ir tai, kur ten eina. Jo, jo, galbūt jau. Nepastebėjo, ten stovi kalbos į telefonus su kažkom. Tuoj prieis prie mūsų, gerai jėt, tiesiog. Čia, kuo, tai eina, jau kuo, vaikai, čia. Nu, tai duok aukė tada. Gerai, viskas, taigi stovi kalba, ko tu čia parinės? Mums galima atėti. Kol kalbėsiu telefonu, paėmė iš rankos ir pasiėmė. Palaikyk. Blemba. Jei, kad nukris. Eik tu savo. Nu, gerai, nu, palauk, vieškiai. Ką tai aš? Ne, manęs! Eik! Nuo ko tu čia bėgi? Nežinau. Kažkas mane vyjos. Kokios problemos tave dabar kamuoja? Neturiu aš problemų. Nieko nėra. Ir iš vis ką tu čia veiki? Pats nežinau.